Kas jums padės pasiekti savo tikslo? Bus du variantai. Rinkitės, iš kurios pusės kortų jūs norite gauti patarimą. Pirmas variantas, antras variantas. Taigi, pirmas variantas. Kas jums padės pasiekti savo tikslo? Žiūrime. Savo tikslo jums padės pasiekti mokėjimas balansuoti tarp situacijų, aplinkybių. Tikslą padės pasiekti stabilios struktūros kūrimas, meilė savo tikslui. Tai, kad jums turi patikti tą, ką jūs siekiate. Ir nuoseklumas. Mes turime pentaklių riterį. Tai yra vienas iš lėčiausių, bet labai stabiliai, užtvirtintai judančių riterių. Gan žemiškas, pragmatiškas. Tai jisai jau juda. Čia, kas pasirinko pirmą variantą, tai jau yra kelyje, tik tai ieško tam tikros stabilios struktūros, kuria jis būtų patenkintas, siekiant tikslo. Kas dar gali maišyti, tai jūs turite uždaryti visą tai, ką jau atkovojate praeityje, kad jums nebekeltų jokio pašalinio triukšmo. Čia buvo patarimas tiems, kas rinkosi pirmą variantą. Kas pasirinko antrą variantą? Kas jums padės pasiekti tikslą? Žiūrime. Antras variantas šiek tiek sudėtingesnis savo struktūra. Mes jame turime du didžiuosius arkanus. Tai ne šiaip situacija, o situacija, kuri jums pakankamai daužo širdelę. Galim sakyti, atneša daug nemalonių dalykų, kurie virsta vidiniais išgyvenimais. Tai gali būti susiję su apgaule, tai gali būti susiję su tam tikrais impulsais. Mes dabar juos nelysim giliau, bet mes matome. Jums padės pasiekti tikslą prisiminimai iš praeities, būtent tie, kurie yra nedaužantis jūs iš vidaus, ne apie apgaulės, ne apie kažkokius tai gudrius žmonės, kurie atnešė į jūsų gyvenimą negatyvą, bet būtent apie tai, kad jūs turite orientuotis į pozityvius dalykus, kas buvo iš praeities, kad tos situacijos daugiau nebesikartotų gyvenime, kas jums gali maišyti pasiekti tikslą, ar ne, nes mes matome, kad tas ciklas gali kartotis. Jūs turite jį išspręsti atsiremdami į savo teisingumą ir taikiai, į taiką savo viduje, į taiką, kas liečia išorinį pasaulį. Tai yra ne apie pataikavimą, tai yra apie vidinę taiką, apie vidinę ramybę. Kai jūs rasite vidinę ramybėje, jūs rasite didelį lobį savo resursuose ir jūs jį galėsite tada lengvai struktūruoti. Kol jūs veiksite iš tam tikrų dalykų, kurie jūs skaudino praeityje, jums į ateitį tai uždaro kelius. Žiūrėjimas į praeitį, grubiai, uždaro į ateitį perspektyvas, iš kurių jums reikėtų pasimti informaciją, sugriauti seną struktūrą ir susigrąžinti savo energetinį resursą. Ir tai jūs nuves ne į sudaužytą širdelę išgyvenimus, skausmą,
netekti, graužatį, visko mes ten galime rasti tose 3 karduose: išdavystės, širdies išgyvenimus, apgaulės, negatyvą, pakenkimą. Jūs uždarysite šitą besikartojantį ratą ir išeisite perdėlėję struktūrą į naują potencialą. Būtent taikiai, teisingai, pasvėrę visą tai, su taika, matote, į savo 10 pentaklių, į savo resursą ir su šaltu protu, ne su emocijomis. Taigi toks patarimas jums: griaukite senas struktūras, kurios jums gyvenime maišo siekti tikslų. Čia būtų patarimas antram variantui. Ir tada išjudėsite su nauja energija, su nauju uždengimu. Ir štai mes po apačia dar matom fonoje taurių karalienę su meile tam, ko siekiate.